Kariams 30% didesni atlyginimai. Krašto apsaugos ministerija algas kariams žada pakelti iki 2020 metų. Dabar eilinis karys į rankas gauna 555 eurus, seržantas 714 eurų, o kapitonas 1022 eurus. Taip pat kiekvienas karys nepriklausomai nuo turimo laipsnio per mėnesį gauna ir 240 eurų maistpinigių. Numatoma, kad algos kils dviem etapais po 15%. Pirmasis planuojamas 2017-2018 metais, antrasis 2019-2020 metais. Tam iš biudžeto žadama skirti 88 milijonus eurų. Konkretus sprendimai dėl tarnybinio atlyginimo apskaičiavimo sistemos ir karių socialinės paramos paketo tobulinimo turėtų būti priimti iki metų pabaigos. Paskutinį kartą atlyginimai kariams kelti šiemet, jų algos nuo sausio padidėjo 5%.